Noriu jums visiems padėkoti, kad susirinkote ir kad informuojate kitus žmones. Aš pasakysiu daug dalykų, kurie galbūt kai kuriuos iš jūsų supykdys, bet prašau, būkite kantrus, aš nesu jūsų priešas. Aš papasakosiu dalykų apie jūsų visuomenę, kurios galbūt žinote arba dar nežinote. Pirmiausia, norėčiau pasakyti, kad kalba, kurią naudojame, buvo sukurta prieš tūkstančius metų. Todėl beveik neįmanoma susikalbėti vieniems su kitais. Nors mes ir manome, kad susikalbame vieni su kitais, mes iš tikrųjų atkartojame kalbą, kuri yra labai nepakankama. Ką jūs pasakote žmogui, tai nueina į jo galvą ir išeina terminais, kurie atitinka jo bendruomenę. Jūs ne visada komunikuojate su žmonėmis. Taigi klausimas yra, ar mes galime išvystyti kalbą, kuri turi pastovę reikšmę. Na, jei jūs vis tiek nesuprantate, apie ką aš kalbu, kartais aš galiu jums pasakyti gero savaitgalio. Kodėl mes nesakome gero gyvenimo? Kodėl tik savaitgalio? Taigi mūsų kalba yra pasenusi. Ar įmanoma išvystyti kalbą, kuri nėra interpretacijos subjektas? Kai jūs skaitote Bibliją, jeigu taip, jie sako, Jėzus turėjo omenyje tai, kitas asmuo sako, oi ne, jis turėjo omenyje tai, trečias asmuo sako, jūs abu klystat, štai ką jis iš tikrųjų norėjo pasakyti. Taigi jūs turite liuteronus, septintos dienos adventistus, katalikus, todėl nes Biblija yra interpretacijos subjektas. Chemijos kalba, matematikos, mokslo, inžinerijos nėra interpretacijos subjektas. Kai chemikas parašo formulę, nesvarbu, kurioje šalyje jį atsidurtų, jį interpretuojama taip pat. Aš bandau jums pasakyti, kad įmanoma išvystyti kalbą, kuri nėra interpretacijos subjektas. Taigi mes iš tikrųjų kalbame vienas kitam, vietoj to, kad kalbėtume vienas su kitu. Tai pagrindinė problema. Todėl advokatai egzistuoja, jie gali paėmę kalbą formuoti, pertvarkyti, kaip jiem patogu, bet šitaip daryti negalima. Tie, kurie iš jūsų nori žinoti, kaip komunikuoti, yra knygos tokios kaip Science Insanity, kurią parašė Albertas Kozipskis, Language in Thought and Action, Žodžių tironija parašyta Stuarto Čeiso. Jūs net nežinojote šito, bet žodžiai, kuriuos jūs naudojate, neturi komunikacinės vertės. Paimkime pavyzdžiui antroką, kai mokytojas sako, užduotį atlikai neteisingai. Tai nieko vaikui nesako. Pagalvokit, neteisingai, ką jums tai sako? Nieko. Arba kai mokytojas sako, tai ne tai, ką aš tau sakiau, tai nieko vaikui nepasako. Taigi didžioji dalis mūsų kalbos yra tuščia. Yra dar vienas nesąmoningas žodis, kuris vadinamas meilė. Nesupykit ant manęs, išklausykit. Daugumai iš mūsų nepatinka viskas, ką padarėme gyvenime. Padarėme klaidų, neteisingai kažką apkaltinome. Taigi kartais tavo paties elgesys tau labai patinka, kartais mažiau patinka, o kartais visiškai nepatinka. Taigi meilė yra nepastovus dalykas. Netgi kai jūs susitokėte su kuo nors, kartais pastebit, kad tas žmogus jums labai patinka, kartais mažiau, kartais kaip aš galėjau nusiristi iki šito. Taigi meilė yra nepastovus dalykas. Todėl mes ir nesuprantam, kas vyksta. Kartais vaikinas yra sąlygotas visuomenės, kad jam patiktų mergina su atitinkamom formom, bet jis susitokia su mergina su kitokiom formom ir visada žiūri į kitokias moterų konfigūracijas. Ir jūs sakytumėt, kas ne taip su tuo vaikinu? Nieko, jis buvo šitaip užaugintas. Nėra gerų ar blogų žmonių, nėra kūrybingų ar tingių žmonių. Tai yra melas duotas jums jūsų šalies. Aš truputėlį jums apie tai papasakosiu. Jeigu tu būtum užaugintas Amazonės galvažudžių, tu būtum galvažudys. Ir jei aš tavęs paklausiu, ar tau neskauda širdies, kad tu turi 5 džiovintas galvas, jis atsakytų taip, mano brolis turi 20. Ar jis pamišęs? Ne, tai normalu jo kultūrai. Jeigu jūs būtumėt užaugintas senovės Romoje ir būtum krikščioniu, romėnai tikėjo į daug skirtingų dievų. Ir tu ateini su vienu dievu, tu turėtum būti išprotėjęs. Taigi jie padeda tave į areną tarp daug išalkusių liūtų. Ir jie marina liūtus badu savaitę prieš, kad turėtų gerą renginį. Tada jie nurengia krikščionis, kad liūtai galėtų juos lengvai sudraskyti.
Visa romėnų šeima ateidavo pasižiūrėti šeštadienį ir sekmadienį, kaip krikščionys sušeriami liūtams. Ir romėnų vaikai sakydavo, tevelė, ar galėsime ir kitą savaitgalį ateiti pasižiūrėti, kaip krikščionys sušeriami liūtams. Jie elgsėsi gerai, sunelė. Taigi, ar tie žmonės nesveiki? Ne, tai normalu jų kultūrai. Lygiai taip pat kaip ir pas mus vyrų kautynės bokse, kur žiūrime vyrus daužančius vienas kito galvą. Visi dalykai, kuriuos mes darome, yra kvaili ir jiems dar toli iki civilizacijos. Mes dar nesame civilizuoti, todėl ir turime kalėjimus, policiją, karą ir kitas problemas, kurias turim, bereikalinga žmonių kančias, nes žmonės dar nesupranta. Mokyklos nemokslino žmonių, jos moko jūs būti sistemos raikteliu. Jie moko jūs būti dailide, inžinieriu, architektu. Visa tai yra klaidingos kryptis. Jie turėtų jūs mokyti, kaip tapti apibendrintai mąstančiu, kaip suprasti praeities istoriją, kurios trūksta visose mūsų universitetuose. Jie bus pašalinti ateityje ir žmonės bus auginami tapti bendrai matančiais. Taigi jie supras žmogaus elgesį, supras, kas padaro žmogų tokį, koks jis yra. Taigi visi iš mūsų esame užauginti tikėti, kad yra įvairių natūrų žmonės, kas iš tikrųjų yra melas. Jie sako, kad japonai negali suvokti technologijų, kad japonai negali suprasti kai kurių dalykų, ar prakeikti lenkai skirti tik tam, kad darytų atitinkamus darbus. Kad prakeikti italai tik atneša mafiją į šią šalį. Ir visas šis pyktis atsirado iš pigios vergijos. Kai airiai atvyko į šią šalį, jie dirbo už pusę tiek, kiek dirbo amerikiečiai. Taigi jie sakydavo, atsikratykime tų prakeiktų airių, jie yra negeri. Jie pasimdavo jų darbus, todėl jie pykdavo ant jų. Per didžiąją depresiją gamyklos iškabindavo ženklus, kad reikia pagalbininkų. Labai daug žmonių išsirikiavo, kad tik gautų darbų. Ir normalus amerikietis, normalus reiškia visiškai bukas, sakydavo, atsikratykime tų prakeiktų svetimšalių, atsikratykime prakeiktų filipiniečių. Todėl nesikėlė grėsmė jų darbams, todėl jie taip darydavo. Rasinė diskriminacija yra dar iki šiol toleruojama, bet aš pasakysiu šitaip. Jei normalus Amerikos ar Graikijos ar Italijos kūdikis būtų užaugintas nacistinėje Vokietijoje ir ką te būtų matęs yra Heil Hitler, Deutschland über alles, jie būtų buvę naciais. Jei būtum užaugintas Amerikoje, taip, serė, aš amerikietis ir tuo didžiuojasi. Dauguma amerikiečių nežino, kad prezidentas George'as Washingtonas turėjo 300 vergų. Šiandien jis būtų areštuotas, iškart. Prezidentas Harris Trumanas buvo skribelių pardavėjas, tikras asilas prezidento pozicijoje. Taigi, kas yra tie žmonės vyriausybėje, kas yra politikas? Aš nenoriu, kad priimtumėt mano žodį, bet nueikit pas bet kurį politiką, kurį žinot, ar nežinot, ir paklauskit. Kaip tu užaugintų maistą greičiau, nenualindamas dirvožemio ir pamaitintų malkanus? Nežinau. Kaip tu padarytum automobilius saugesnius, kad jie neatsitrenktų vieni į kitą? Nežinau. Kaip tu padarytum greitkelius saugesnius? Nežinau, jie nieko nežino. Nepriimkit mano žodžių, paklauskit jų patys. Jie nežino nieko ir aš turiu omenyje politikus visame pasaulyje. Visos šalis, visos, yra iš esmės korumpuotos. Jei jūs nesuprantat, ką aš sakau, iš kur jūs manot amerikiečiai gavo Ameriką? Mano tindėnai sakė, teikit, prisijunkit, pasimkite žemės, kiek norit. Ne, mes išžudėme tūkstančius indėnų. Mes marinome badu 15 milijonų buivolų, kad indėnam būtų sunkiau kovot. Ir buvo indėnų, kurie iš tikrųjų norėjo atgauti bent dalį žemių. Bet vyriausybė nusprendė, kad reikia atsikratyti tų agresyvių indėnų, kurie nepaklūsta tam, ko mes norim. Taigi jie pasiūlė $10 už kiekvieną nužudytą indėną. Ir atėjęs vaikinas sakydavo, aš ką tik nužudžiau 10 indėnų. Vyriausybė sakydavo, iš kur mums žinot, kad tu nemeluoji? Parnešk indėnų kūno dalis. Taigi jie nupjaudavo jam skalpą. Amerikiečiai tai darydavo indėnams. Ir jie atnešdavo 10 skalpų, kad iš vyriausybės pasimtų po $10. Nėra gerų amerikiečių, nėra gerų prancūzų, nėra gerų graikų. Visos valstybės yra korumpuotos. Jie sako, saulė niekad nesileidžia Anglijoje. Iš kur jūs manote, anglai gavo visas tas žemes?
Jie atėmė jas, žudydami tūkstančių žmonių. Taigi, jei jums nepatinka greitimais jūsų gyvenantis vaikinas, jei tu šauni jį ir nepataikai per vieną centimetrą, tu nesi žudikas. Jei pataikai truputėlį tiksliau, tu žudikas. Taigi šiandien jie turi ginklus su lazeriniais spinduliais, kai jie ant tavęs išeina šoviniai, jei nutaikai lazerį ne taip tiksliai, kulkos neišeina. Ginklai darosi vis sumanesni, kareiviai vis kvailesni, jie yra žudimo mašinos. Mes treniruotume karius tapti problemų sprendėjais, siūsime jos atgal į mokyklą, kaip tu išspręsim nesutarimus tarp tautų, kaip tu pagerintum agrokultūrą, kaip kovosime prieš uraganus, širdies ligas, tai yra tikrosios problemos, nežudimai. Kai žudai žmonės ir bombarduoja miestus, pamastykite apie abortą, žmonės sako, dievulėliau tai siaubinga, jie daro abortus, atima gyvybės. Jei tie žmonės būtų pilno proto, kai tu turi karą, tu žudai nešias moteris, vaikus, visus, kodėl jie nekovoja prieš karą, kodėl tik prieš abortą? Kažkas yra beprotiškai netaip su visomis mūsų mokyklomis, jie turi geriausią įrangą nei bet kada anksčiau universitetuose, geriausią. Ir karai darosi vis baisesni. Atominė bomba nereiškia nieko palyginus su kobalto bomba, ji nužudytų žymiai daugiau žmonių. Kiekvienas povandeninis laivas, aš kalbu apie Ameriką, nes tai vienintelė šalis, apie kurią turiu daugiausiai informacijos, ji turi 300 povandeninių laivų. Pasak jūrų laivyno, kiekvienas iš jų turi daugiau naikinančios galios, nei visi karai, kurie buvo istorija kartu sudėjus. Kaip susitvarkyti su tuo? Tada jie sako tokius dalykus, kaip būk geras, būk maloningas. Kaip tu gali būti maloningas? Sakykime, aš turiu įmonę ir parduodu viską 10 kartų greičiau nei tu, to pačio produkto. Jei aš pasidalinčiau tai su tavimi, aš prarasčiau konkurencinį pranašumą. Jei aš turiu patentus, aš atriboju žmonės visame pasaulyje daryti dalykus, kurie padaro gyvenimą geresnį. Tai kaipgi tu gali būti padorus? Taigi tu eini bažnyčią sekmadieniais ir ką žmonės ten dažniausiai daro? Kvaršina Dievui galvą. Mums reikia naujos mašinos, mano žmonai reikia automobilio, norėčiau turėti namą toje šalyje, norėčiau to, patiktų tas. Ir jie sako, kad Dievas žino viską. Tai yra ką, jie moko bažnyčiai. Dievas žino viską. Jis sukūrė kiekvieną planetą, kiekvieną galaktiką, taigi aš nuėjau į bažnyčią ir užgavau dvasininką. Pasakiau, jei Dievas žino viską, kodėl Jėzus įsakinėjo Dievui? Jis atsakė, aš nepamenu, kad Jėzus būtų įsakinėjęs Dievui. Na, jie nukryžiavo Kristų, prieš jį nukryžiuojantis pakėlė galvą ir pasakė, tėve, atleisk jiem už tai, kad jie nežino, ką daro. Dievas atsakytų, dievulėliau, aš apie tai net nepagalvojau, ačiū. Suprantat? Jei jis žino viską, ko Jėzus kam nors jam besako? Kam jūs ką nors jam bepasakojat, jei jis žino viską? Žinai, jis serga, kenčia, prašau sumažinti jai skausmą. Na, aš apie tai nežinojau, jūsų tiek daug. Gerai? Matote, žmogus sukuria Dievą pagal savo atvaizdą, kažkokį beprotį, kuris supyksta, ir sako, no, jau pastatyk arką, aš užtvindysiu visą šį plotą, man nebepatinka gaminiai, kuriuos padariau, kad neužmuštų visų, jis pasakė, no, jau pastatyti arką. Jei jis paėmė po 2 kiekvieno gyvūno rūšis, arka turėjo būti mažiausiai mylios ilgio, kas išvalė šūdus iš tos valties? Tos istorijos yra tokios absurdiškos, jos net neprotingos. Aš skaitau Bibliją vietoj komiksų knygučių, nes ten nėra nieko, kas būtų prasminga. Dievas sėdi soste, jis sukūrė vyrą ir moterį, padėjo juos į gražų sodą ir tada jis sukūrė gyvatę, kuri vaikščios sačiomis, pasak Biblijos, ne manęs. Ir gyvatė pasakė, suvalgyk žinojimo vaisių ir Jėva padarė tai, ir jis abu jos išspyrė lauk iš ten užrakinęs visus vartus. Visus mylintis, pats maloningiausias Dievas, priešpriešos yra tokios akivaizdžios Biblijoje, kad neįmanoma supras, kaip žmonės to nemato. Taigi Biblijoje, jeigu jūs religingas, yra sakoma nežudyk. Nėra sakoma, gali žudyti antradieniais ir trečiadieniais. Yra sakoma nežudyk. Dar yra sakoma mylėk savo priešą kaip save patį. Tai reiškia, jei žmogus trenks tavo veidą, atsuk ir kitą žandą. Kas nutiko karo metais su tais krikščionimis? Laris Kingas kartą man pasakė, ką manai apie krikščionybę? Atsakiau, tai nuostabi idėja, kodėl jie jos nepanaudoja praktikoje?
Aš niekada nesutikau krikščionio, kurie atleidžia žmonėms, myli savo priešus, atsuka kitą žandą, kurie neturi jokių spinų ant savo durų, kai alkanos asmo pasibeldžia, jie priema juos. Nedaryk to, ko nenorėtum, kad tau padarytų. Aš niekada nesutikau krikščionio. Neradau ne vieno, kur be būčiau nukeliavęs. Taigi esmė yra tame, kad mums visiems reikia saugumo. Viso pasaulio žmonėms reikia švaraus oro, švaraus vandens, dirbamos žemės ir tinkamo išsilavinimo. Ką reiškia tinkamo išsilavinimo? Studijuoti agrokultūrą, gamtą, kaip mes susieti su gamta, kaip mes susiję vieni su kitais. Kad turėtume įrankius gyventi pagal tai, ko mes norim, ne tai, ko jie nori, kad tu būtum. Jie nori, kad tu būtum patriotiškas, o tai reiškia, jie nori tave kontroliuoti. Einšteinas sakė, patriotizmas yra liga, bet jis negalėjo to pasakyti viešai. Kai jis atvyko į Ameriką, jis buvo socialistas, ir jie pasakė jam, nekalbėk apie socializmą, jie išgabens savo užpakalį atgal į Vokietiją. Taigi jis nekalbėjo apie tai. Aš paklausiau Einšteino, kaip jis mano, koks turėtų būti socialinis dizainas, kad tiktų visiems žmonėms. Jis iš tikrųjų neturėjo jokio supratimo apie socialinio dizaino anatomiją. Jis paklausė, ar tu domiesi matematiką? Atsakiau taip, bet kaip įrankiu. Bet jis iš tikrųjų nesuprato socialinio dizaino proceso. Aš paklausiau komunistų, kaip jūs užkirsit kelią korupcijai ateityje? Jie atsakė, kai ateis tas laikas, mes tada ir dirbsim ties šito. Paskui paklausiau, kaip jūs apgyvendinsit milijonų žmonių? Na, kai ateis tas laikas, mes apie tai pagalvosim. Aš pasakiau, pradėkime techninę atšaką komunistų susitikimuose ar socialistų susibūrimuose, ar bet kuriame kitame susitikime, kad padarytume saugų gyvenimą visiems žmonėms, taigi tada niekas ir netaptų korumpuotais. Jie atsakė, tu iškraipai Markso mokymus, turi iš čia išeit. Aš nebandžiau iškraipyti ar žlugdyti komunistų, aš tik bandžiau duoti jiems metodą, kaip spręsti problemas. Taigi didžiosios depresijos metu aš prisijungiau prie technokratų, nes jie kalbėjo apie mokslo ir technologijų panaudojimą valdyme, bet toje organizacijoje nebuvo ne vieno juodaodžio. Aš paklausiau, kodėl čia nėra ne vieno juodaodžio. Jie atsakė, tegu jie pradeda savo atskirą skyrių. Vėliau paklausiau, o kaip dėl aziečių? Jie atsakė, aziečių protas negali suprasti technologijų. Tačiau, kaip matote šiandien, jie pirmauja pasaulyje technologijose. Taigi visos mūsų mintis apie įvairių žmonės yra melas, jos nėra tikros. Mes turime suprasti, kad visi žmonės yra linkę mylėti savo vaikus, visi žmonės nori, kad jų vaikai būtų kuo geriau išprusę, visi žmonės nori žinoti apie mitybą. Taigi sakykime, kad farmacinės kompanijos yra nuoširdžios ir jie išsiaiškina, kad salierų sultis mažina kraujo spaudimą. Negalėtum užsidirbti tiek pinigų pardavinėdamas salierų sultis, bet gali gauti porą dolerių už kiekvieną tabletę. Taigi prieš daug metų buvo išleista knyga. Taip pat man patinka žinoti, kiek žmonių yra girdėję apie ją. 100 milijonų Gvinėjos kiaulių. Kiek iš jūsų žinote šią knygą? Ji turėtų būti kiekvienoje bibliotekoje, bet nėra. Apie ką kalba ši knyga? Apie farmacinių kompanijų melus. Ir Amerikos žmonės, beje, tai buvo labiausiai perkama knyga, ir Amerikos žmonės prieš daug metų pareikalavo, kad maisto ir veterinarijos tarnyba patikrintų teiginius apie farmacinės kompanijas. Ir jie tai padarė, ir jie pasitvirtino, o dabar maisto ir veterinarijos tarnybos yra valdomų žmonių iš farmacinių kompanijų. Viskas korumpuota, kur be prisiliesi. Taigi Oppenheimeris nuvyko pas prezidentą Harry Trumaną ir pasakė, na dabar mes turime atominę bombą, kodėl mums jos nepademonstravus kur nors 30 mylių toliau jūroje, kad Japonai ją galėtų pamatyti ir mums nereikėtų jos mesti ant Japonijos, duokim jam šansą pasiduoti. Trumanas atsakė, nežinkis iš mano kabineto, nenoriu daugiau jūsų matyti. Ir jis numetė atominę bombą ant Hirošimos ir Nagasakio, nes jis buvo kvailys. Didžioji dalis prezidentų yra labai buki žmonės. Jie nieko neišmano apie ekologiją, visuomenės evoliuciją. Ir nėra buvę taip, kad kuris nors prezidentas būtų buvęs praplėtęs agrokultūros derlių, padaręs automobilius saugesnius ar lėktuvus saugesnius. Ką jie po velnių veikia? Kas jam davė tą darbą?
Yra kažkas siaubingai netaip su mokslo institucijom. Žmonės Vašingtone, aš kalbu apie juos, tačiau manau, kad ir kitos šalis panašios. Žmonės Vašingtone turėtų žinoti daugiau apie žmonių elgesį, naujausias technologijas. Jie sako, jei nori laisvių, rašyk savo kongresmenui. Kodėl tu turi jam rašyti? Jis turėtų žinoti visus tos dalykus. Kai tu skrendi lėktuvu, tu neturi rašyti pilotui, tu skrendi tokiu kampu pusvalandį, išsitiesink. Jie žino savo sritį. Tas pats ir su vyriausybėmis. Jie turėtų žinoti viską apie moderniausias technologijas, žmonių elgesį. Kai uždarote žmogų į kalėjimą, tarkim, jis pavogė laikrodį, kuris kainuoja $115. Ir tai ketvirtas kartas, kai jis padarė šį nusikaltimą. Taigi jūs uždarote jį į kalėjimą 7 metams. Tai yra velniškai daug laikrodžių, kuriuos jūs galėjote jam duoti. Pagalvokite apie viso šito kainą. Maitinimas, medicininė priežiūra 7 metus. Leiskite jam turėti tą laikrodį. Yra žymiai pigiau žmonėm duoti dalykus, kurių jiems reikia, vietoj to, kad nužudyti juos. Pamąstykite apie žmogų, kuris uždarytas visam gyvenimui. Ar žinot, kiek tai kainuoja? Jie jaudinasi dėl fakto, kad jis bandė apvokti juvelyrikos parduotuvę, kurios kaina $300 ar $400. Visada yra pigiau pamaitinti žmonės. Ir nuėję į kalėjimą, aš galiu jūs užtikrinti, jie neišeina nei kiek geresni. Jie vadina jas pataisos institucijomis. Jie net nežino, kaip taisyti žmonės. Ten nėra žmonių, kurie būtų ištreniruoti šioje srityje. Vėliau turite krūvą žmonių, kurie vadinasi psichologais. Tikiuosi, šiandien jų čia nėra. Ir psichiatrai, kurie koreguoja jūs šiai supuvusiai kultūrai. Kaip jūs galite koreguoti žmonės šioje kultūroje, jei esi sveikas? Suprantat, ką turiu omenyje? Taigi netgi psichologai ir psichiatrai yra dalis šios kultūros. Tas pats su religija. Jėzui reikia pinigų. Jėzui nieko nereikia. Dievui nieko nereikia. Jie taip pat bando jums įrodyti, kad Dievas taip mylėjo pasaulį, kad paukojo savo vienintelį sūnų. Remiantis Bibliją, sakoma, kad jie nukryžiavo Kristų, jis prisikėlė ir iškeliavo atgal į rojų. O kur ta auka? Pamąstykite apie tai. Taigi mes nemąstam, apie ką skaitom. Mes tiesiog skaitom ir paskui tauškiam. Ir kai mums kas nors pasako balsuoti už kažką, mes balsuojame už kažką, kas atitinka vertybės, kurios mums buvo išugdytos, kad būtų priimtinos. Taigi klausimų metu prašau, nebūkite mandagus. Jei aš pasakiau, ko jūs nesupratote, sakykite, aš nesupratau. Ir jei man nepavyks atsakyti jūsų klausimą, sakykite, tu neatsakėjai mano klausimą. Nebūkite mandagus. Klausimų metu mes nagrinėsime kai kurias idėjas ir aš noriu, kad jūs klaustumėte visų įmanomų klausimų, kurie jums kyla. Nepriimkit nieko, ką aš sakau. Aš nenoriu, kad jūs mane sektumėt, noriu, kad išklausytumėt mane. Ir jei jums tai atrodo prasminga, veikit. Jei jums patinka Vynus projektas, jei čia išėję nekalbėsite su kitais žmonėmis apie tai, nieko ir neįvyks. Jei jums patinka, už ką mes stovime, tai nėra tobula, tačiau tai yra žymiai geriau nei visuomenė, kurioje gyvenate šiandien, nes viskas visada gali gerėti toliau. Nėra galutinės ribos. Žmonės mano, kad aš utopistas, kad aš galiu sukurti geriausią pasaulį, koks tik įmanomas. Aš taip nemanau. Netgi jei aš suprojektuosiu miestą, kuris veikia, tas miestas būtų tramdomieji marškiniai vaikam ateityje. Jie projektuos savo miestus. Jeigu jūs padarytumėt mano statulą ir padėtumėt ją mieste, tai laiko žmonės atgal. Jei nori judėti pirmin, turi žiūrėti į dalykus, išbandyti, pagerinti ir judėti toliau. Istorija yra labai skurdi, nelabai ką iš jos pasimokai. Jei studijuoji istoriją išimtinai, neišeitum su naujomis idėjomis, mes norime judėti toliau. Nėra tokio dalyko kaip utopija. Kiekvienas miestas, kurį aš suprojektavau, yra geriausias tokį, kokį žinau šiuo metu. Laikui bėgant išmoksti daugiau ir miestai keičiasi. Niekas negali būti šaldyta ir laikoma tokiu būdu. Viskas keičiasi, nėra galutinės ribos. Tai kas nutiko su rojumi? Jis pastovus. Viskas vyksta taip pat. Pasvarstykite tai, jei nukeliautumėte į rojų ir pažiūrėtumėte į apačią, pamatytumėte alkstančius vaikus Afrikoje, karą žemėje, ar rojus būtų jums rami vieta? Nebejotinai ne. Buvo angelų, kurie nusigrėžė nuo Dievo, taigi jis išspyrė jos visus lauk. Jos vadina puolusiais angelais. Jei jis neturi taikos ten, kaip po velnių ją turėsi čia? Jei skaitote Bibliją, būkite negailestingai sąžiningi.
Jei nesate sąžiningi, nieko nebus. Biblijoje sakoma, neteisk ir nebūsi teisimas. Tai reiškia, neteisk niekieno, tu nežinai pakankamai, kas jį tokiu padarė. Jie taip pat Biblijoje sako, there, but for the grace of God, go I. Tai yra visi tie, kuriuos matote invalido vežimėlyje, aklus. Mums visiems taip gali nutikti, tačiau jie nežino, ką daryti apie tai. 1927 metais aš atėjau su maža idėja, kurią aš supratau per šikšnosparnius. Šikšnosparniai gali skraidyti naktį ir niekur neatsitrenkti. Kaip jie tai padaro? Garsu. Taigi aš padariau mažus prietaisus, kurie užsideda ant žmogaus ausų ir generuoja garso bangas, taigi tu gali girdėti duris, nors esi aklas, gali girdėti objektus prieš save, atsimušant garsų į jį. Taigi mes galim pagaminti šios dalykus miestuose ir akliem žmonėm nebereikės sus baltos lazdelės ar šuns ar dar kažko. Tuo tarpu mes dirbtume ties dirbtinėmis regėjimo sistemomis. Aš manau, kad žmogus gali išspręsti bet kurią problemą. Jei nesuprantat, aš nesilaikau Vokietijos šį kartą, kai kurie žmonės mano, kad tai darau. Mes pastatėme užtvarą, kad užkirstume kelią vokiečiams, kad jie neimtų kaučiuko, bet jie turėjo pakankamai technikų, kad pagamintų sintetinį kaučiuką. Jie viską pasigamino patys. Supraskit, aš nenoriu matyti mokslo ar techniką perimančią valdymą. Ką aš noriu matyti, tai problemos pavedimas technologijoms. Tokios kaip agrokultūrinės. Kai gali auginti maistą du kartus greičiau dirbožemėje, tu išsekini dirbožemį. Taigi mes norime žinoti, kaip auginti maistą greičiau, neišsekinant dirbožemį. Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenė išpylė 65 tonas nuodingų dujų į vandenyną Majamio pakrantėje, netoli golfo srovės. Kaip tu gali mylėti valstybę, jei armija daro šitokius dalykus? Jie nežino, ką daro. Jiem tik pasako, mes norime, kad tu išpiltum nuodingas dujas. Taip, sere. Mes daugiau nenorime nuolankių žmonių vyriausybėje. Mes norime, kad suprastumėt, kas vyksta. Mes nenorime, kad jūs balsuotumėt už senatorius ar dar kokius kitus kvailius. Jie yra nekompetentingi. Visi. Noriu, kad suprastumėt, viskas, ką jūs šiandien turit, jūsų elektrošviesa, lėktuvai, automobiliai, ne vienas iš jūsų neprisidėjote prie jų pagaminimo. Jūs turite juos tik dėl to, kad gimėte šalyje, kuri turi tokias technologijas. Jūs gavote tai už nieką. Nemanau, kad kuris nors iš jūsų dirbo ties elektrošviesa, radija ar televizijos įranga. Taigi jūs gavote tai už nieką, ar tai jūs skaudina? Aišku, ne. Kai kurie sako, aš nenoriu duoti žmonėm dalykų už nieką, o tu? Vienas vaikinas man tai pasakė Princeton universitete. Fresko, tu nori duoti žmonėms dalykus už nieką. Taigi aš pasakiau, ar tu moki už savo mokslus koledže? Atsakė, ne, mano tėvelis tai daro. Pasakiau, ar tave tai skaudina? Tas vaikinas vis tiek negalėjo patikėti, kad galima žmonėms duoti dalykus už nieką. Taigi aš jam pasakiau, na kaip aš suprantu, tavo tėtis yra pasiturintis ir kai jis mirs, tu nori, kad visi jo pinigai būtų paukoti širdies ligų fondus ir vėžio fondus, bet tik ne tau, nes tu netiki, kad kas nors turėtų gauti dalykus už nieką. Jis atsakė, na dabar palauk minutėlę. Visi nori gauti dalykus už nieką. Jūs turite žemę už nieką, gimėte čia, nuostabios jūros ir jų rifai, gražus debesis. Niekas jų nepadarė, ar tai jūs skaudina, aišku, ne. Bet kai tu gimsi užšerštame pasaulyje, kurio ore smogas dėl automobilių išmetamųjų dujų, sakytume, tikriausiai taip jau yra, nieko taip nėra. Tai yra todėl, nes žmonės vyriausybės postuose yra visiškai nekompetentingi. Taigi, ko jūs iš tikrųjų norite, yra laisvas pasaulis, laisvas nuo naštos, skausmo, kalėjimų, policijos, nusikaltimų. Ar mes galime tai padaryti? Bažnyčia bandė tai padaryti daugybę metų, bet jie nežino kaip. Jie neturi nemenkiausio supratimo. Jie sako, būk malonus, būk geras, kaip tai padarysi? Taigi, aš norėjau, kad mano vaikai, turėjau du, norėjau juos išmokyti skaityti. Taigi, aš jiem niekada nepasakojau, kaip reikia skaityti. Aš atsiverčiau knygą vakarį ir skaitydamas jiems lovą, jie skaičiau apie dalykus, kurie vaikams įdomus. Tai buvo su mano sūnum, aš jam skaičiau apie dinozaurus. Ir ten rašė, kai du dinozaurai susitiko, sūnus pradėjo žiovaut, aš pasakiau, šiam vakarui išteks ir užverčiau knygą. Jis paklausė, kas nutiko, kai dinozaurai susitiko. Atsakiau, jei išmoksi skaityti, išsiaiškinsi pats.
Taigi aš jam daviau priežastį norėti skaityti. Nemokykite jų tiesiog skaityti. Duokite jiems priežastį, kad jie norėtų mokytis matematikos. Mokytojai moko skaityti. Dikis vaikščio su savo avelėmis. Be vaikšinėdamos jis sutiko karvę. Mumu, pasakė karvė. Kas čia per mėšlas? Ir jie turi Amerikoje, nežinau, kiek jų turite čia. Turi Mikimauzų klubus. Kas bus, jei vaikus sąlygosit prisijungti Mikimauzų klubą? Užauginsit krūvą bukagalvių. Suprantat, vaikai nori žinoti viską, kaip lėktuvai skraido, tėveli, kaip veikia elektrinė lemputė. Jis atsako, neįsivaizduoju. Tėvelis dažniausiai nežino nieko, o kongresmenas ne ką daugiau. Taigi aš sakau, kad viskas, ką jūs turite, yra technika. Pamąstykite apie tai, jeigu jūs išmestume technologijas, jeigu mes išjungtume riedulinę užtvanką rytoj, visas miestas ir visi šaldytuvai nuo Los Andželo iki San Francisco sugestų. Prarastume visą maistą. Viskas, ką jūs turite, šiandien yra technologijos. Jei išjungtumėte energijos projektus, vyrai turėtų temti mašinas ir kanojas. Jie darydavo tai Volgos upėje, jie turėdavo temti krovinius. Vyrai, vergai, buvo plakami rykščiam, kad tai darytų. Vergovė buvo normalu senais laikais, ir karaliai jautėsi, kad jie yra atsiusti čia, kad valdytų žmonės. Žmonės mano pozicija mano, kad jie čia padėti tam, kad padarytume pasaulį geresnę vietą. Dieviškoji išmintis veda juos. Žiūrėkit, dieviškoji išmintis nevedžiojo niekieno. Kai krikščionys buvo šeriami liūtams, jie meldėsi kaip pašėlė. Žydai koncentracijos stovyklose meldėsi ir jie buvo sudeginti. Sėlėme Masačusetse, jeigu moteris prabildavo ir nelabai pritardavo su visko, jį būdavo sudeginama kaip ragana. O štai ko jūs nežinojate, aš kalbu apie Jungtines Valstijas. Moteris, šimtai jų buvo sudegintos gyvos, todėl nes jos mąstė apie dalykus truputėlį kitaip. Bet ko jūs nežinojate, kad už kiekvieną raganą, kurią randate, tau atitenka jos banko sąskaita ir žemė. Taigi tai buvo puikus darbas ieškoti raganų senais laikais. Kuo daugiau randi, tuo daugiau pinigų turi. Ir dar nemokamai. Taigi jūs turite pasaulį, kuris nesveikesnis negu nesveikas. Kai aš tai sakau tikrąją to žodžio prasme. Aš sakau, kad pasaulis, kuriame gyvenate, buvo sudarytas labai kvailų žmonių, įskaitant ir kariuomenę. Pentagonas Vašingtone mano, kad jie čia yra tam, kad gintų šalį. Ką koks nors žmogus sugalvoja, kitas gali sugalvoti aplink. Tu negali apsaugoti savęs. Jūs manote, kad eidami į oro uostą padedate bagažą, jie jį peršvečia ir jūs tada saugus. Aš galiu suprojektuoti aprangą, kuri išleidžia nuodingas zujas. Yra kitų būdų sugalvoti aplinkui, tai ką kitas žmogus sugalvoja. Aišku, aš to nedaryčiau, aš nedirbčiau ties ginklais. Kai aš buvau pašauktas į armiją, pirmiausias dalykas, kurį jie manęs paklausė, Fresko, ar tu galėtum pagaminti bombą, kuris sproktų į šonus vietoj to, kad sproktų kildama aukštyn. Atsakiau, neturi nemenkiausio supratimo, kaip tai padaryti. Žmonės nėra išprusę dar, jiems nederėtų turėti masinio naikinimo ginklų, jie nemoka jais naudotis. Jie turėtų turėti technologijas, kurios gerina visų žmonių gyvenimą. Tai yra, ką religija bandė padaryti. Aš sakyčiau, kad Vynus projektas yra arčiausias dalykas, ką galite vadinti žmonijos brolybę. Taigi aš norėčiau truputėlį papasakoti jums apie žmonės. Jei jūs būtumėte auginamas nacistinėje Vokietijoje nuo tada, kai buvot kūdikis, ir nebūtumėt nieko daugiau matęs, sakytumėt Heil Hitler, jei būtumėt užauginti Prancūzijoje, Le Tu Eiffel, jūsų veido išraiškos viskas. Jei būtumėt užaugintas pietinėje Amerikoje, kalbėtumėt su pietietiško akcentu. Jei sakyčiau, baig šitaip kalbėti, tu negalėtum. Galbūt sakytumėt, I'm going get me a nigga and I'm going kick his ass. Ar tai tu kalbi, ar tai aplinka paveikia tave? Jei paimtumėt normalų berniuką ir augintumėt jį tarp 6 ar 10 labai moteriškų moterų, moteris kalba skirtingai nei vyrai. Jos judina rankas labai daug ir veido išraiškos, labiau negu tai darau dabar aš. Taigi jeigu tu augtum taip, berniukas judėtų lygiai taip pat kaip moteris. Jei augtumėt Italijoje, sakytumėt, come on, eat, it's a good food. Matot, netgi tai yra aplinkos atspindys. Jei būtumėt užaugintas Vokietijoje ir vėl, Deutschland oba alles. Jei būtumėt užaugintas bet kurioje kitoje šalyje, sakytumėt, kad žinot, kur asmo buvo augintas, iš to kaip išneka. How are you, mate? Žinot, iš kur šis vaikinas atėjęs iš Australijos? How are you, mate?
Jis kalba šitaip, jo veido išraiškos būtų tokios. Ir jūs naudojate žodžius tokius kaip individualumas ar asmenybė. Nėra tokio dalyko. Kiekvienas žmogus atspindi savo kultūrą. Jei 10 metų pagyventum Prancūzijoje, persikeltum į Vokietiją, pagyventum ten 10 metų, kalbėtum su vokišku ir prancūzišku akcentu ir negalėtum nieko apie tai padaryti. Taigi mes atspindime savo kultūrą. Taigi, kai sakot, pats pagalvok, tu negali, nes tu mąstai kaip amerikietis, ar prancūzas, ar vokietis, ar graikas, ar italas. Kai vokiečiai kalba, jie atvykę į šią šalį, jie sako, taip jie kalba, tai vokiečių ir anglų kalbos susikirtimas. Aš dirbau žmogui vardu Ernstas Sudetas, kuris buvo išrinktas kaip geriausias iš geriausių, jis nukovė 71 lėktuvą. Kai aš dirbau pas jo, aš jo paklausiau, kaip tu nukovė 71 lėktuvą? Jei jis nušautų 5 ar 6, tai įmanoma, bet kaip jam pavyko nušauti 71? Jis atsakė, tai buvo labai lengva, Fresko. Aš nuskridau virš eskadrono ir žiūrėjau naujoko, blogo piloto. Ir tada jį nudėdavau. Ar jis geras žmogus? Ar jis mielas? Ar jis žmogiškas? Tas pats ir su Edžiu Rickenbackeriu. Jie visada nuskrisdavo virš eskadronų ir žiūrėdavo vaikinų, kurie negali skristi labai gerai, ir tada juos nušaudavo. Tai jums duoda daugybę medalių, daugybę iksų ant fiuzelažo. Kai jūs esate užauginti, kur daugybė žmonių eina į bažnyčią, kur sakome nužudyk, taigi būdavo labai sunku pasimti žmonės į armiją. Taigi jie tada duodavo japonams ir kinijos amerikiečiams filmus. Filmas buvo padarytas Franco Capro, pavadinimu Kodėl mes kovojame. Ir ten buvo rodoma, kaip japonai prievartauja moteris. Ir sąrašas į armiją pasipildė 75%. Tu turi išmokyti neapykantos, kad turėtum karą kaip veikiančią sistemą. Ir karininkai, kaip bebūtų gaila, po 10 metų, tai jiems yra pats įdomiausias laikas jų gyvenime. Jie vėl susirenka Amerikos legionas ir kalbasi apie dienas, kai šaudė tuos prakeiktus nenaudėlius. Ir vokiečiai buvo vadinami prakeiktaisiais, tai mes iššaudėm juos taip pat. Taigi kariai yra žudimo mašinos. Ir jei jūs norite pasaulio be karo, žmonės turi būti išmokinti suprasti, kad visiems žmonėms reikia tų pačių dalykų – gero maisto, sveiko gyvenimo, tinkamo išsilavinimo, o ne žudimų. Nes karas tik kurso neapykantą metų metus. Jie prisimena, kad tu nužudėjai jų vaikus ar tėvus ir nori, kad dar jie sutartų vieni su kitais. Ir kai kurie žmonės man sako, aš juos imituosiu, kodėl tie prakeikti šiaurės korėčiai gaminasi raketas, kodėl tie kiniečiai kūrė didelės kariuomenės, jos grėsmė mums. Bet ir vėl, aš nenoriu, kad jūs priimtumėt, ką aš sakau, bet Anglijoje yra leidžiamas laikraštis pavadinimu Telegraph. Ir tame laikraštyje jie išspausdino antraštę, kažkur prieš 7 metus. JAV ketina subombarduoti 7 šalis, branduolinė bomba, slapta ataka, prieš 7 šalis, šalių pavadinimai, Šiaurės Korėja, Kinija ir visos kitos mum nepatinkančios šalis. Antraštė didžiausiamis raidėmis publikuota laikraštyje Telegraph. Jei nematėte to, panagrinėkit archyvus, nepriimkit mano žodžio. Jei Kinija pasakytų, mes ruošimės bombarduoti Angliją, Prancūziją, Airiją ar dar kokią nors kitą šalį, mes apsiginkluotume iki dantų. Štai kodėl jie gaminasi atominius ginklus. Jie bijo mūsų, bijo Amerikos. Jei tu šito nežinai, sakai, kodėl tie prakeikti kiniečiai daro tai, kodėl tie prakeikti šiaurės korejiečiai tai daro. Jie daro tai, nes yra išgazinti Jungtinių valstijų. Ar jų tikslai geri galbūt, bet jie yra kvaili žmonės. Net jeigu jie ir žada atakuoti, jie neturėtų to skelbti, bet Pentagonas tai paskelbė pagal laikraštį Telegraph. Taigi, štai priežastis. Žmogus elgiasi taip, kaip jis yra sąlygojamas. Jie valdo žinias ir nerodo dalykų, kurių tau nereikia žinoti. Kaip ir evoliucijos teorija buvo slepiama labai ilgą laiką. Ir visose Amerikos dalyse, daugumoje jų, yra patrankos, karo tankai, karo lėktuvai. Ten turėtų būti statulos žmonių, kurie padidino maisto atsargas, padarė nuostabius pasikeitimus medicinoje. Plaukite rankas, išlaikykite švarą.
Jie skrosdavo lavonus ir iškart po to eidavo padėti moteriai pagimdyti, taigi moteris dažnai mirdavo nuo karščiavimo gimdydamos. Tai buvo todėl, nes daktarai niekada padarę skrodimo nenusiplaudavo rankų. Ir daktaras, kuris pasakė, kad reikia nusiplauti rankas, buvo išmestas lauk iš darbo, nes jis pasakė nusiplauti rankas. Suprantat, kas tu per vienas, kad įsakinėtum, ką man daryti? Taigi prieš tai, kas buvo nauja, visada buvo kovojama moterų teisės vaikų vergyje, jie išnaudodavo vaikus fabrikuose. Žinoma, tai dar buvo, kai jūs net nebuvot gimę, bet žmonės susivienijo, kad pasiimtų vaikus atgal iš tų fabrikų, todėl mėtydavo jį akmenis. Kai kovojo už moterų teisės, tas pats jie mėtė akmenis. Žinot, ką dar prisigalvosi, kokios dar moterų teisės? Juk moteris tinkamos tik dviem dalykam, taigi jie turėdavo nuomonės apie moteris. Žinot, moteris negali mokytis, būti architektėmis, inžinierėmis. Moteris tinkamos tik prižiūrėti kūdikius ir gaminti maistą vyrui. Visa tai yra mėšlas, kuris jau po truputį išnyksta. Bet kiekvienas progreso sprindis buvo su kovomis. Atminkite tai, niekas neateina lengvai. Žmonės dabar rašo straipsnius apie Vynus projektą, nes dabar mes geriau žinomi. Jie sako, Fresko gauna pinigų iš Vatikano, ar iš Rothschildų šeimos, ar bankinių institucijų. Aš beveik iš vis neturiu pinigų. Jie sako, Fresko turi du Mercedesus, aš net neturiu mašinos. Taigi, kaip bebūtų, jie skleis visokius gandus, kad tik išsilaikytų valdžioje. Ir tai yra prieš ką jūs priešinatės. Kai darai kažką naujo, vietoj to, kad žmonės sakytų, žinai, mane sudomino, apie ką tu kalbi, leisk man apie tai pamastyti. Žinot, jie pasiunta ant jūsų, nes tu pajudini jų šiltą kėdę. Štai kaip yra. Prieš akis mūsų laukia sunkus darbas, visų mūsų. Jeigu jūs norite gyventi pasaulyje be karo, nepritekliaus, be darbystės, bado, žmonių kančių, jūs turite kalbėti su kitais žmonėmis. Jei nieko nedarysite, galiu jūs užtikrinti, nieko ir nebus. Taigi, manau, galime pradėti laiką klausimams. Roksana ir aš atsakinėsime į bet kurio iš jūsų klausimus. Ačiū dar kartą.